Paskutinėje ciklo Lietuva pasaulio atminty laidoje, gal kiek netikėta tema, mes kalbėsim apie lėles marionetes, nors tai yra dokumentinio paveldo ciklas, bet nutiko taip, kad 2019 metais į nacionalinį pasaulio atminties registrą UNESCO, greta tokių pavardžių kaip Mažvydas, Daukantas, Vilniaus Gaonas, buvo įrašyta ir Stasio Ušinsko pavardė, Lietuvos dailininko, menininko pavardė ir dargi iš 20-ojo amžiaus. Ir tokiu būdu šitos Stasio Ušinsko lėlės ir filmas ir lėlių marionečių brėžiniai taip netikėtai papildė dokumentus popieriuje, apie kuriuos mes kalbėjome laidas prieš. Ir kalbėjome daugiau apie Lietuvos valstybės kūrimosi laikotarpį, apie lietuvių kalbos kūrimą ir puoselėjimą. O dabar kalbėsime apie lėlių teatrą šioje dokumentinio paveldo laidoje. Ir svečias mūsų yra turbūt geriausiai galintis Stasį Ušinską kaip lėlininką, nes tai yra menininkas įvairaus profilio. Bet kaip lėlininkas Stasį Ušinską mums turbūt Lietuvoje geriausiai gali pristatyti Rimas Driežis, kuris yra lėlių konstruktorių žinovas ir lėlės teatro režisierius. Ir kągi, mes galėtumėm pradėti žiūrėti filmą, jeigu būtumėm kino teatre, ir tai tikriausiai būtų puikus įvadas. Bet mes turime galimybę išgirsti eksperto komentarus. Filmas yra pirmasis garsinis lėlių marionečių filmas Lietuvos animacijos istorijoje. Jisai pasirodė 1938 metų lapkričio 24 dieną, taigi jam jau 82 metai. Ir gyveno jisai labai įvairų matytą gyvenimą skirtingais istoriniais laikotarpiais. Tačiau tai, kad jis yra pirmas, tikriausiai yra ne vienintelė ir gal net nesvarbiausia savybė, dėl ko jis vertas būti nacionalinio paveldo objektu. Ten yra lėlės, ypatingos lėlės, kuriuose meno rūšys įvairios susijungia ir meno ir techniniai, gal net inžineriniai sprendimai. Lėlės, kurios yra sukurtos kaip pastovi trupė ir daugybė kitų dalykų. Aš Rimai leisiu jums pasirinkti, nuo ko pradėti. Pradėkim nuo lėlių, paskui kalbėsim gal apie filmą ir apie jo gyvenimą. Bet nuo Stasio Ušinsko lėlių ir nuo tos trupės. Kas pirmiausia gali būti pasakyta? Filmas, galima sakyti, tai jau antras Ušinsko Kaune įsteigto marionečių teatro gyvavimo etapas. 36 metų gegužės 6 dieną Kaune, Metropoliteno kino teatre, tai pastatas, kuriam dabar veikia Nacionalinis Kauno dramos teatras, savo pirmąją premjerą parodė Stasio Ušinsko įsteigtas privatus, bet profesionalus, pirmas profesionalus Lietuvoje marionečių teatras. Ir tos lėlės savo gyvenimą meninį pradėjo pirmiausiai marionečių teatro scenoje, bet atsitiko taip, kad jaunų žmonių Ušinsko suburta trupė, po jaunųjų teatro uždarimo, jie nebuvo valstybės teatro aktoriais, o vaidino irgi labai didelį tokį pėdsaką ryškų palikusiame jaunųjų teatre dramos. Teatras užsidarė, dalis žmonių nebeturėjo ką veikti ir vat susibūrė į marionetininkų trupę pakviesti Ušinsko. Bet tas pirmas spektaklis tikrai su dideliu pasisekimu buvo rodomas tiek Kaune, tiek visoj Lietuvoj. Bet atsitiko taip, kad tie aktoriai irgi buvo pakviesti į valstybės teatrą. Ir tiesiog jie, žinoma, rinkosi dramos sceną, bet lėlėm nebeturėjo laiko. Ir vat štai po metų Ušinskas, nuvykęs į Jungtinės Amerikos valstijas,
studijavo jų kultūrinį gyvenimą ir žinoma dairėsi impulsų kažkokių inspiracijų, kaip atgaivinti tą sustojusią marionečių teatro veiklą Kaune ir ten besidairydamas, bestudijuodamas pamatė kino galimybės. Ir už tai vat, nutarė tokį gyvenimą suteikti tom lėlėm, tai jau čia antrasis jų gyvenimas tų lėlių. Bet žinoma, kad filmui reikėjo jas šiek tiek preparuoti, pakeisti, nes jeigu spektaklyje marionetės valdomos tik iš viršaus, nu, tas lėlių tipas, iš viršaus valdomos virvelių ar ten siūlų pagalba, tai kine jos valdomos ir iš šono, ir iš dviejų pusių, ir iš viršaus, nu įvairiai. Plius reikėjo dar šiek tiek ir padidinti tą trupę marionečių. Jos, aišku, buvo pradėtos gaminti visos anksčiau, bet jau filmui sukonkretintos arba buvę personažai dalyvavę toj premjerai pirmoji marionečių teatro, kuris vadinosi Silvestras Dudelė. Reikėjo perrengti, kitais personažais paversti. Nu, ta viską padarė ir vat, grįžęs praleidęs pusmetį 37 metais, antrąjį pusmetį tų metų Jungtinėse Amerikos valstijose, grįžęs Ušinskas 38 metus praktiškai pašventė filmo kūrimui, nors paraleliai jis dirbo ir kitų darbų, jis jau gavęs buvo užsakymus ruošėsi 39 metų pasauliniai parodai Niujorke Lietuvos paviljonui kūrė kažką, bet kartu dar šleifas tęsėsi darbų ir užsakymų, kuriuos buvo gavęs Jungtinėse Amerikos valstijose, bet svarbiausias ir aiškiausias darbas 38 metų, žinoma, lieka filmas Storulio sapnas. Nu, atidžiau apžiūrinėjant tą Storulio sapno karūną, kurią užkėlė 2019 metais UNESCO jam, reiktų pasakyti, kad tai ne tik pirmas garsinis marionečių filmas, bet tai apskritai meniškiausias galbūt filmas, kurį Lietuvos kinematografai paliko mum iš tarpukario. Ten daug visokių dalykų buvo bandyta kurti, bet nežinau, solidžiausias darbas, tai liko tas Ušinsko marionečių filmas, tiesiog visam tarpukario Lietuvos kinematografui. Nes jeigu formaliai žiūrėti, tai pirmas animacinis filmas, tai galėtų būti anksčiau šiek tiek sukurtas pieštinis, kelių minučių siužetas, jisai ten reklamavo loteriją, bet jis jau buvo Lietuvoje sukurtas. Ir šiaip, vat, jeigu formaliai pradėsi bandyti žiūrėti, ar galima tai laikyti animaciniu filmu, kiek jis animacinis, kaip mes suprantam animaciją, bet bet kuriuo atveju tai galima sakyti tiek profesionalumu, tiek filmo galimybių išnaudojimu, kino kaip reiškinio, tiek meniškumu, tai yra vertingiausia, ką mes turime iš tarpukario kinematografo lietuviško. Ir tai yra tas laikas, kai ir pasaulyje kinematografas garsinis dar buvo nauja, ar ne? Ir taip, apskritai filmas dar vis yra nauja. Tai kaip tas Ušinsko filmas, tarkime, pasauliniam kontekste atrodo? Jūs esate pasakojęs, kad jis ir garsinimui važiavo į Berlyną, nes Lietuvoje dar tokių nebuvo galimybių. Tai žodžiu, filmas toksai pasaulyje irgi dar galėtų būti įdomus, ar taip buvo? Nu, dėl garsinimo, tai ne tik Ušinskas su savo filmu važiavo, daug Europos kinematografininkų važiuodavo į Vokietiją garsinti, nes tai buvo viena stipriausių garsinimo bazių, turėjo patentuotą metodiką, nelabai kas galėjo ir savivaliauti, konkurentai galbūt sudarė už Atlanto Amerikos kinematografininkai, jie ten turėjo savų, reiškia, irgi metodų įgarsinti filmus, bet ir ten naudoji, net ir Amerikoje kuriamų filmų įgarsinimui buvo naudojama ta pati vat, vokiečių įgarsinimo technologija. Nu, kad ten jau, aišku,
diktatorius atsisėdo į sostą, tuo metu jau valdė, tai čia kiti dalykai, bet šiaip vokiečių ta sukurta metodika įgarsinimo filmų buvo viena stipriausių ir daugelis šalių, reiškia, savo filmus važiuodavo įgarsinti į Vokietiją. Tiesiog čia Lietuva nebuvo tokia jau viena iš bednesnių. Tiesiog pas juos buvo ta bazė. Ušinsko filmas yra įdomus to, kad na, mes ten girdim, galime girdėti ir angliškos kalbos, ir ko gero jį ten ryšliau ir raiškiau skamba negu lietuviška, bent jau aš tai neišgirdau lietuviškų žodžių, bet angliškus girdėjau. Čia yra tokia, matyt, jau irgi orientacija Ušinsko į pasaulį, į tarptautinį lygį. Dar tarpukario Lietuva turėjo tokių ambicijų, turbūt, menininkai. Lietuva visada turėjo ambicijų. Bet Ušinskas net premjeros dieną pristatydamas tą savo darbą, reiškia, akcentavo, kad jisai filmų norėjęs parodyti savo lėlių galimybės, tokia intencija reklaminė dar turėjo ir žinoma, kad tą filmą taikė užsienio žiūrovui, ne kiek Lietuvos, kiek užsienio. Ten norėjo būti suprastas ir pasižiūrėkit, visas filmo veiksmas vyksta, kažin ar Lietuvoj, nes ten ir baras, ir didmiesčio kažkokie, reiškia, siluetai, kurių Lietuva, kažin ar turėjo daugiau aukščių tokių namų, abstrakčių, funkcionalių ir taip toliau, ir natūralu, kad anglų kalba. Mano manimu, ten veiksmas vyksta ne Lietuvoj. Ir daugiau gal primena emigrantų gyvenimą, už tai pasigirdusi ta lietuviška daina, o paskui atsistojęs anglakalbis jau šiek tiek, reiškia, kauštelėjęs pasigėri, tie du, reiškia, dainorėliai ten dainuoja. Bare atsisėdė ilgesingai, matyt, prisimindami paliktą tėviškę. O įkaušęs užsienietis atsistojęs pasako, kad that is nice, nu, kad tai yra gražu. Ta lietuviška jam nesuprantama, lietuviška daina tam užsieniečiai pasirodė graži. Va. O, ir ne šiaip kokiam tokiam kliošarui, nu, sakyčiau, prancūzui. Reiškia, ir šiaip tas įgarsinimas, manau, kad mes tiesiog neturime kokybiško garso takelio, bet kaip dabar restauruoja daugą, norint turbūt, galbūt daugiau investicijų reikalauti ar ką, bet kada nors tas filmas irgi sulauks restauravimo, kaip restauruojami mūsų aukso fondo kinematografininkų darbai, reiškia, visi išleidžiami į ekranus ir į viešą žiūrėjimą atrestauruoti filmai, sakykime, sovietmečių sukurti, ką sulauks restauravimo turbūt ir Storulio sapnas, ir galbūt tas takelis bus kur kas geriau atstatytas, negu mes dabar girdim, tik bijau, kad ten, kažin ar labai daug turinio rasime. Ten vaizdas, man rodos, pats už save kalba ir nelabai ką pridės, bet kuriuo atveju restauruojant, manau, kad pasitaisys tas takelis ir geriau girdėsim. '29 metais, kai vyko pasaulinė paroda New York'e, Ušinsko darbai buvo eksponuojami Lietuvos paviljone tos parodos, ir nuvykęs buvo pats Ušinskas su filmu. Ir jam pavyko tą filmą parodyti užsienio prodiuseriam. Ir viena iš studijų susidomėjo, kaip liūdėjo paties Ušinsko atsiminimai, kad viena iš studijų net sumokėjo jau jam avansą, kad jis sukurtų jau Amerikos kinematografininkam dekoracijas ir lėles pagal Anderseno pasaką Lakštingalą, kurią jau būtų filmavę patys amerikiečiai. Ir jis grįžęs, žinoma, dirbo ties tuo projektu, bet prasidėjo karas ir jis liko neįgyvendintas tas. Bet taip Amerika pamatė jį. Ir jo, kažkaip mes vis tiek pradėjom, ketinom norėlių, bet pradėjom nuo filmo, tai tada ir prateskim nuo filmo gyvenimo istorijos. Gal kiek šokinėjom, bet nuo 38 metų
Jisai tokius skirtingus labai etapus pergyveno. Ir filmas turi savo likimą, ir Ušinskas turbūt turi savo likimą. Tarpukario Lietuva, kelionės, atviras pasaulis, New Yorkas, ar ne, Amerika, sovietmečio laikotarpis. Paskui nepriklausomos Lietuvos jau dabar beveik 30 metų ir dabar dar gal čia kaip atskira jau gyvenimo pradžia tokio naujo atgimimo yra įtraukimas į UNESCO sąrašą. Ar ne, tai yra 82 metai. Ir kaip jam sekėsi skirtingais tais istoriniais laikotarpiais? Karas nutraukė, bet jis liko čia. Ar mes sovietmečių tas filmas turėjo pasisekimą, turint omenį siužetą tokį? Sovietmečių, na, čia nereikia būti Saliamonu ar dideliu istorijos žinovu, labai aišku buvo viskas, visa ideologija grindė prieš pastatymai. Negalėjo nieko gero būti tarpukaryje, dėl to, kad ten nebuvo tarybų valdžios. Vat. Ir aišku, kad tas likimas buvo labai to filmo ir apskritai to, ką veikia Ušinskas tarpukaryje, ne tik Ušinskas. Nu, turėjai kritiškai vertinti ir pati valdžia, reiškia, mėliau kėlė savo nuopelnus ir savo laikotarpį, negu tai, kas buvo nuveikta. Bet jau, sakykim, ten 71 metais atidarant Ušinsko personalinę parodą Vilniuje, Vilniaus parodų rūmuose, jau buvo filmas atidarimo dieną parodytas. Kaip nu, vienas iš parodos atidarimo atributų. Bet jau čia, kaip sako, kai atšilo viskas. Bet kad jis būtų sukamas, nežinau, laiks nuo laiko kino teatre ar televizijoje rodomas, kad ir vaikų programos, nors filmas, tai ne vaikams skirtas. Reiškia, nu to nebuvo, jisai tik tai buvo laiks nuo laiko, vat, kokia nors sukakti pažymint, kaip citata. Ir beje, man rodos, net iki šiol ar dokumentikoj, ar kažkokiose kino apibraižose Ušinsko filmo scenos atsiranda norint parodyti lengvabūdišką tarpukario buržuazijos gyvenimą. Jie ten šoko, dainavo. Gėrė stogais vaikščiojo. Nieko rimto neveikia. Vat lik tam pailiustruoti, nors vat, jau sutarėm, kad ten net ne Lietuvos gyvenimą. Ušinskas rodo kažkokio užsienio miesto ir ten tik galbūt lietuviškai uždainuoja emigrantų pora. Vienintelis geras dalykas, taip, kurį negalima kurį buvo išgirsti. Taip. Žodžiu, tas sovietmetyje nebuvo jis ten labai dažnai rodomas, bet jau buvo ištrauktas ir tiesą sakant, tie, kas tyrinėjo Lietuvos kiną, bandė kažkokius apibendrinimus daryti, jau minėjo būtinai Storulio sapną ir būtent anais laikais buvo paskelbta, kad tai meniškiausia, kas tarpukario kinematografijoje Lietuvos sukurta. Ne šiais laikais nereikėjo to laukti, tik tiek, kad Ušinskas po karo likęs čia turėjo vat, su lėlėm susijusią vienintelę svajonę ir toliau tęsti jų gyvenimą kine ir tada labai sunkiai steigėsi po karo ta jau rimtoji kino studija Lietuvoje. Jisai siūlė, vos ne tik atsidarė tą kino studiją, pradėjo veikti, jis jau siūlė Ušinskas padaryti filmą su jo marionetėm. Na, kaip sutarėm, jisai netaikė savo lėlių konkrečiam kažkokiam ar spektakliui ar filmui, o jos galėjo vaidinti bet ką, bent jau taip Ušinskas jas kūrė, kad būtų universalūs artistai, tai jis jau siūlė šitai kino studijai, dėja nesėkmingai, nors tai vadino savo svajonę. Vat imkim, padarykim ir beje su tuo tragiško likimo vaikų poetu Jakubėnu jau buvo paruošę scenarijų net. Ką galėtų filmuoti, kokiam filme dalyvauti tos lėlės, jau ten būtų skirtas filmas vaikam. Žodžiu, bet žuvo Jakubėnas, nu, nesigavo, bet vis tik tai jo atkaklumas turėjo šio kitokį rezultatą, nes kai jau įsikūrė televiziją Lietuvoje, 61 metais su Ušinsko marionetėm buvo nufilmuota suaugusiam skirta satyra, kuri vadinasi Iš namų ir atgal.
irgi garsinė, nu, bet čia jau prie, galima sakyti, šių laikų sąlygiškai, šių laikų sąlygų padaryta, tik tiek aš nežinau, ar bėra išlikęs, bet jisai, man teko jį matyti, mano nuomonės nėra toks sėkmingas kaip Storulio sapnas, nors sąlygos buvo... Bet ten jau buvo... ne jis režisierius, ten tik tai jo lėlės. Jo lėlės. Bet jo ar lėlės čia yra tiesa, kad jo vardo ten paminėta nebuvo? Kaip... Ne visai tiesa. Ne visai. Taip, kai kur buvo ten, nu, čia turbūt ir aš ir paleidau tą legendą. Tai dabar netyčia, nes ten, kur skaičiau, neradau paminėto vardo, bet kitur, reiškia, jis buvo minėtas. Ir, nu. O gerai, o tos lėlės, vis tik ta jo idėja, kad lėlės vaidintų ne vieną kartą, galima kažkur tai pagretinti, pamatyti tą pačią lėlę skirtingose vaidmenyse, kad... Na, tiesioginių patvirtinimų neturiu, bet iš pasiekmių tuo, kaip jisai tikėjo kaukės svarba, kad ir dramos scenoje. Ir va šitą nuostatą trupę tipažų turėti, kurie gali vaidinti viską, manau, kad jisai šitą žinojo apie komedį didelę artę tradiciją. Tai tokia, reiškia, teatro forma, buvusi populiari Europoje, nu, kaukių komedija, ne, iš Italijos kilusi, kur net kelis šimtmečius buvo populiariausias teatras visoje Europoje, kuriame veikia iš karto žinomi kiekvienam pažįstami tipai, kaukės ar personažai, tik iš jų, kaip iš kokių Lego kaladėlių, vis kitoks siužetas susidėliodavo, kitokia intriga ir jie net pradžioj komedie dell'arte artistai net neturėjo, vėl slengai atsiprašau, pradžioje tie komedie dell'arte artistai net neturėjo rašytų pjesių. Jie suvaidina situaciją, užkulisi ją, tarėsi, ką toliau darom, kaip vystom tą siužetą. Bet buvo aišku, kad ten koks Piero, vat visą laik liūdnas, bus skriaudžiamas ten, Arlekinas, koks nors šmaikštuolis, nu, Kolombina, ten Pieretė. Nu, vat kiekvienas turėjo savo užduotį, viena visą laik įsimylėjusi, koks nors jos tėvas ten... Ar dėdė būtinai trukdo jaunųjų laimiai, kaip jie veikia visas kliūtis ir viskas baigėsi laimingai. Bet tie tipai buvo tokie. Nu ir su lėlių teatro istorija, žinoma, komedie dell'arte susijęs tiesiogiai, nes kad ir klajojančios tos trupės iki net iki mūsų žemė jos atvykdavo. Ir iš kiek buvo populiarios dvaruose vaidino, rūmose vaidino ir šiaip mūgėse. Bet dažna turėjo trupė ir marionečių pavidalę visą savo personažų, reiškia, atvaizdus. Ir kartais vaidindavo patys, kaukę susidė, kartais marionetėmis. Ir net labai komedie dell'arte padėjo išplisti Europoje marionečių teatrui. Reiškia, tai va įtariu, kad Ušinskas šitą žinojo apie tokią galimybę, tokį modelį ir tiesą sakant, nu, manau, kad tai buvo tam laikui labai išmintingas sprendimas, nes marionetė labai sudėtinga lėlių rūšis, kad ir neturinti labai daug triukų savyje, bet Ušinskas, matyt, šitą žinodamas, kiekvieną lėlę primontavęs yra labai daug triukų, ten veido mimikos galimybių, judesio galimybių, galvodamas apie tai, gal šitam konkrečiam darbui neprireiks, sakykim, ten kažkokių mimikų, bet kitam galbūt prireiks, mes dabargi kiekvienam spektakliu kuriam atskirą lėlių kolekciją ir montuojame tik tuos triukus į figūras, kurios reikalingos spektakliu. Jeigu jų nereikia, mes ir nemontuojam. Didelę dalim dėl to Ušinsko marionetės yra gan sunkios. Nes tie triukai, jiegi ten metalinės spiruoklės, visokie svareliai sudėti, o triukų ten tų galimybių Ušinskas daug prigalvoja savo marionetėm. Ir natūralu, kai viskas į vieną krūvą, reiškia, jos ir pasunkėja, bet tiek darbo įdėti ir tik vienam kartui, nu, tais laikais jau buvo pernelyg didelė prabanga, ar galbūt net neišmintingas sprendimas. Ir, nu, galų gale matom, kad Ušinskas išlošė, tos pačios lėlės galėjo ir vaidinti scenoj, ir vaidinti kine, ir net pasižiūrėkit, ir 61 metais, reiškia, būti paklausios ir reikalingos.
Taip, tos lėlės, kokias sukūrė Ušinskas, pačias jų pirmasias versijas mes galime matyti jau dabar tik filme. Tos, kurios yra saugomos kino teatro ir muzikos muziejuje, tai yra jau restauruotos. Ir tas, ar ne? Restauruotos, bet jos labai kvalifikuotai teisingai restauruotos. Rembrandto paveikslai irgi restauruojami, bet jie ir lieka Rembrandto paveikslais. Čia lygiai tas pats, tik galbūt rūbai netie. Tai taip, ir aš kiek šiek tiek skaičiau apie restauravimą, net sakyčiau, nuotykį. Jūs esate irgi prisidėjęs prie restauravimo ir su kolege Lina Ona Adomaityte esat bendrą straipsnį tokį parašęs, kurio galima kaip nuotykių sekti, kaip jums reikėjo ieškoti medžiagų šiais laikais, kad galėtumėt atkurti, pavyzdžiui, kitiems restauratoriams reikėjo atkurti iš to laikotarpio kūdikių čiulptukų pagamintus pirštus, jūs rekonstravote valus, sukūrėte jau turbūt kitus žodžiu. Gal kažkokiu dar... Čia nereikia mandyti rambų gėduoti, aš tikrai tik tai tie, kad, nu, nežinau, patarimais ir moraliniu palaikymu, reiškia, padėjau tiem restauratoriam nedaugiau. O reikėjo moralinio palaikymo, kai jie atidarė tas lėlės, ar nedaugiau, aš tik lenkiu galvą Gudino restauravimo centro darbuotojam, ten tikrai dirba šventi žmonės ir matyti jie blogai dirbti nemoka tiesiog. Kas kada paimtų ir ačiū Dievui, kad į tas auksinės rankas papuolė ir Ušinsko marionetės. Tikrai mūsų ten restauratoriai, nežinau, tiesiog kaip kosmonautikos centras, man rodo, tokio lygio. Tai susidaro reiškia, įspūdis, kai skaitai tą straipsnį. Ir va šitiek širdies įdeda, kad kuo autentiškiau atkurti tą meno kūrinį, kurį restauruoja. Ir už tai atsikė jau Ušinsko lėlės pirštai buvo padaryti iš čiulptukų. Ieškojo ir rado stebuklas tų čiulptukų dar nesudrunyjusi kažkur. Tai, bet tai vis tiek skiria tam laiko ir suvokia svarbą to. Tai čia jiem garbė iš tikrųjų puikiai ir, žinot, Ušinsko marionetės turi labai vertingą išorę. Taip. Tai jau dailininko kūrinys, ką glosto mūsų akis, reiškia, tą įtaigą kūrė, bet turi ir kitą pusę, va tos vidinius mechanizmus. Ir žinoma, galėjo restauratoriai apsiriboti tik tai išoriniu atkūrimu, eksponatui to lyg ir užtektų, sakykime, atėjusiam į muziejų pasižvalgyti lankytojai, bet jie ką galėjo atkūrė ir mechanizmus. O tai jau irgi, tai darbas, kurio nieks nemato, bet per tai pamatai tų lėlių vertę. Nes tai ne tik išorinė įtaiga, bet ir vidinė makabrika visa, reiškia, kas ten sudėta, kad ta lėlė atgytų. Šiaip kartais apie Ušinską sakoma, kai jo veiklos spektrą bando apžvelgti žmonės, jisgi dailininkas, vitražistas, stiklo menininkas, scenografas, lėlininkas, ar ne? Ir kartais sakoma, na, dar ir lėlės, tarsi, kad jis buvo toksai visur spėjantis, kad na, dar ir lėlės, bet kai pasižiūri iš arčiau, tai galbūt tos lėlės yra netoks ir atsitiktinumas jo biografijoje ir jo gyvenime. Jisgi ir Prancūzijoje studijavo jau tais laikais, kai menai ir inžinerija ėjo greta ir pats save yra kažkur pristatęs industrinių dailininkų. Tai galbūt tai lėlės ir atskleidžia Ušinską kaip menininką, galbūt negeriausiai, bet iš ties tai nėra atsitiktinumas, tai dėsninga. Ir tie visi inžineriniai sprendimai tiems laikams, aš nežinau, gal jūs galėtumėte įvertinti, ko ten yra įdėta iš technikos lėlių gamybos. Nes kiek aš suprantu, ir patentavimas tų lėlių, tai labiau buvo patentuojami gynemeniniai, o techniniai sprendimai tikriausiai Amerikoje, kai jis siekia patentavimo. Kas ten per stebuklai, tie techniniai konkrečiai, tarkim, gal yra keletą kokių vertų paminėti? Pirmiausia, iš tikrųjų patentuojami buvo techniniai sprendimai, nes patentą Amerikoje Ušinskas gavo už marionečių technikos patobulinimą. Bet jo techniniai patobulinimai galbūt ir paradoksalu buvo susiję su estetiniais sprendimais. Nes pirmiausia, reiškia,
prisiminkim kontekstą, dar, nu, kad ir pasaulinio lėlių teatro, nu, sakykime, ar Europos, ar Amerikos, Jungtinių valstijų, reiškia, nu, aplinkoj, kas darosi, vis tiek dominavo dar realistinis ir net naturalistinis lėlių teatras, siekęs kuo tiksliau atspindėti realybę, kad sukurti žiūrovų iliuziją, jog mato net ne lėles, o tikrus žmonės scenoje. O modernieji dailininkai ieškojo jo apibendrinimo, kažkokio dekoratyvumo. Ir šitame kontekste Ušinskas, žinoma, ne vienintelis, bet vienas iš nedaugelio buvo tų, kurie drąsiai atmetė realybės atspindėjimą, kad lėlė iš karto, nekurdama ten nereikalingų iliuzijų, demonstruotų dirbtinę savo kilmę kaip dailininko kūrinys. Ir va ta lėlių, jo lėlių konstrukcija tiesiog yra jau nebedengiama rūbų draperija. Jo kūrinys, lėlė, yra nuoga. Reik spektakliui, bus draperijos detalė kažkokia. Ir tai nebūtinai ten bus aprengtas nuo galvos iki kojų, tas personažas. Bet čia jau antrinis dalykas. O pati marionetė yra nuoga. Nu, torsas, kojos, rankos. Ir paprastai visus tuos, reiškia, lankstus, kažkokius alkūnės techninius dalykus slėpdavo po draperijom. Mes matom realistinės rankeles išdroštas, galvos, reiškia, veidą, tipažą kažkokį sukurtą. O visa kita po rūbų, va, tie techniniai dalykai slėpiami. Ne, Ušinskas nuplėšė rūbus. Prašom, žiūrėkit, į rankos iš susuktų vėlos peruoklių, kojos taip pat, apibendrintas tokių kubistinių formų, sakykim, torsas, o akis kokios toj kaktoj, burbulai stiklo, nu, nieko iš realybės atspindėjimo. Žodžiu, va, tie techniniai dalykai buvo jungiami su estetiniais dalykais. Ir manau, kad va, bent aš taip galvoju, kad čia ir buvo jo išskirtinumas. Menas ir technika į vieną suėjo. Taip. Reiškia, na, o jeigu jau žiūrėti, iš kur tas viskas atkeliavo, tai jo mokytojai Paryžiuje, tiek Fernanas Leže, tiek Aleksandra Ekster, patys domėjosi animacija, lėlių teatru, vat, sakykime, Aleksandra Ekster net yra sukūrusi marionečių kolekciją skirtų filmui vaidybiniam, ten 26 metais regis. Tik tiek, kad tas filmas nebuvo padarytas, bet jos, tos marionetės iki šiol Ekster, jo mokytojos, eksponuojamos parodose, o Fernando Leže tas mechaninis baletas, nu, kino klasika yra, ten, žinoma, labiau, reiškia, didesnė filmo dalį užima ritminiai tokie koležai vaizdiniai, bet kartu yra keletą animacinių scenų, nu, stopkadrinės animacijos būdu sukurtų, kur Leže atkuria Čaplino tą personažą, Čarlį, bet jau, reiškia, iš kažkokių atskirų detalių sudėliota, kuris gyvena tam filme keletoj scenų. Ir, žodžiu, ir manau, kad ta tie mokytojai inspiravo Ušinsko susidomėjimą lėlėmis, manyčiau, daugiau gal ne Ekster. Ir įtariu, kad jos paskatintas jisai pradėjo domėtis rytiečių lėlių teatru, nes Paryžiaus bibliotekose būtent rytiečių lėlių teatrą studijavo ir net norėjo tokį, nu, nežinau, studijinį darbą parašyti apie tai, bet sikiai jau tam ruošėsi, tai matyt, ten gerokai pastudijavo ir čia galbūt atsakymas tiems, kurie kartais nusistebė, nu, kodėl tos Ušinsko lėlės tikrai puikiai padarytos, techniškai įdomios, bet tokios negražios. Čia irgi įdomus dalykas, nes rytiečių lėlių teatras labai ryškiai parodo prasmę galbūt to reiškinio pasaulyje lėlių.
lėlių teatro, atgyjančių lėlių, animuojamų lėlių ir kaukės iš dalies. Nes mes jau užmiršę šitą, rytiečiai dar išlaikė tą kulto arba religinę funkciją, o lėlės ir kaukės atstovavo tik anapusybei. Čia, sakykim, dievų, demonų pasauliui. O jis surėdytas kitaip, jie ne žmonės. Ir jų grožio savokos ar formos yra visai kitokios. Bet kartu dailininkui leido tapti, kurti tokias lėlės, kurios bylotų iš karto, be jokių ten pasiruošimų, aš ne žmogaus kopija, aš dailininko kūrinys. Mano akis kitokia, dėl to, kad aš lėlė. Aš kitaip vaikštau negu žmogus, aš lėlė. Aš kitaip surėdytas, nes aš sukurta žmogaus. Čia tas padėjo gauti jam atspirti Ušinskui. Studijavimas rytietiško lėlių teatro, o kartu net ir atrasti savo požiūrį į tą lėlių teatrą, į lėlės funkciją, lėlės prasmę scenoje. Jis kitoks sutvėrimas. Čia net galima prisiminti tą paradoksą, kaip dramos teatro, tam senos menų hierarchijoje, reiškia, dramos, kurie visada, ne visada, bet jau kiek aš atsimenu, laikė lėlių teatrą šiek tiek ant žemesnio laiptelio stovinti, kad lėlių teatras tai nėra tikras teatras tai jau dramos teatras, o lėlių teatras gali būti pakaitalu, kartoti, sekti ir net ieškodavo motivacijos ar pagrindimo tam teiginiui pradžioje. Žinom, kad visas teatras yra kilęs iš religinių ritualų ir kad altorių papėdėje gimęs teatras, reiškia, ir lėlių teatras, žodžiu, yra vos ne ta pačios prigimties, tik tai dabar grumdykimės, kuris čia aukščiau, kuris žemiau. O tiesa tokia, kad iš tikrųjų dramos teatras gimė altorių papėdėje. Žiniai, atnašautojai, vaidilutės, gėdotojai. O lėlių ir kaukių teatras gimė ant altoriaus, todėl kad lėlės ir kaukės vaizdavo dievus tuos, kuriem atnašaujama ir kuriem gėdama. Ir vat, ten nuo pat pradžių ta takoskyra arba specifika buvo apspręsta, už tai lėlėm labiau pakeliama mitologija, mitų, sakmių, pasakų vaidinimas negu žmonėm. Ir atvirkščiai tai, kas naturalistiškai realu, labiau tinka žmogui vaidinti, o lėlė norėdama būti realistinė, jinai daro net atstumiantį įspūdį. Dėl to, kad jau kažkoks panoptikumas prasideda, reiškia, lyg atgyja negyvėlė, ar ne? O vat Ušinsko lėlės ir dabar yra įtaigios, nepraradę meninės vertės ir savo, tokio tikro bylojimo. O dabar žiūrėkit tiems žmonėms, kurie dar kartą, tarkim, žiūrės filmą, paklausė dabar, ką jūs pasakojat, arba žiūrės pirmą kartą. Jūs galėtumėt jiems palikti kažkokių tai nuorodų, tokių kodų, į ką žiūrint atkreipti dėmesį, gal kažkokios sąsajos su pasauliniais, iš su pasaulio kitais kūriniais, ar kažkokie specifiniai ušinskiški dalykai be tų dar, kuriuos čia kalbėjo. Jau kalbėjom, kad Ušinskas tą filmą, ko gero, orientavo į Jungtinių Amerikos valstijų aplinką. Ten tikėjosi sėkmės ir perspektyvų savo tokio pobūdžio veiklai, kas galų galiai ir įvyko, turint galvoj užsakymą filmui pagal Anderseno pasaką. Lakštingalą ir žinoma, jisai tą filmą matė ne kiek animacinių kūrinių, kino kūrinių kontekste, kiek apskritai Amerikos kinematografo kontekste ir už tai ten nesunkiai galime atsekti, kas atsispindi tam Ušinsko storulio sapne. Iš tikrųjų, tai va ta filmų emblema su liūtu konkrečios kino studijos, bet yra gi legenda, kad apskritai Holivudas sukūrė liūtai.
Kaip tik, vat, regis 37 metais Holivudas minėjo 25-metį ir ta liūtų istorija buvo labai pasakojama visiems, ten toks anekdotiškas atvejis, cirkas bankrutavo, trupė išsilakstė, su liūtais nebuvo kur dėtis dresiruotojui, reiškia, vat, ten dikiniai pasiliko. Kinematografas prasideda, nu ką su jais daryti, vis tiek reikia šerto, publika nesirenka. Ai, kinas atsirado, pafilmuokim. Vieną filmuką, kitą pasižiūrėjo, kad labai didelį pasisekimą turi tie nedideli siužetai su liūtais. Ir prasidėjo filmavimas, už tai va viena iš kino studijų ten pasiėmė net į emblemą liūtą. Na ir žinoma, tų parodijų radosi, reiškia, vis daugiau su laiku ir Ušinsko tas šuniukas, nuo kurio prasideda filmas, praktiškai yra toks lietuviška liūto versija. Na ir nekalbant jau apie tuos tokius to meto kinematografo mėgstamus motyvus, kur daug šokių, daug dainų ir vat Ušinsko marionetės irgi bando šokti ten ir kartu reiškia kelti asociacijas turbūt žiūrovui, kuris tada tikrai labai domėjusi apskritai kinu ir tikrai kinas visur buvo labai madingas, o ypač holivudiniais filmais, kur tikrai daug šokių dainų ir vat Ušinsko marionetės irgi šoka ir dainuoja, žodžiu, ir ten galima išvelgti daug paralelių su tuo. Ušinskas yra dargi parašęs knygą, vadovėlį, ar galima jį laikyti vadovėlių, Lėlių ir kaukių menas, ar ne? Kuris yra, Lėlių ir kaukių teatras. Lėlių ir kaukių teatras, kuris išleistas tik 2006, bet kažkur skaičiau, jūs sakot, kad... Penktais metais, bet... Taip, jau 21 amžiui, sakykim. Taip. Ir lyg tai jūs esat minėjęs, pabrėžęs, kad štai jis norėjo, kad tai būtų tęsiama, jis norėjo perduoti savo metodą, savo tradiciją. Priešingai, tarkim, nei Starevičius, ar ne, kur sklando legendos, kad slėpdavo savo jo išradimas, natūralus. O Ušinskui, kaip jūs mano, trupėjo perduoti? Ar jisai toksai vienišius? Ar galų galia įsitvirtino? Jūs esate, žinau, padaręs lėles Ušinsko mažesnės, patogesnės Silvestro Dudelės spektakliui atidariusiam Lėlių teatro istoriją Lietuvoje, ar ne? Tai jau yra tradicijos tasa. Jūs gal irgi turit mokinių, gal tęsiasi, gal filmai, gal kažkas galvoja apie filmą lėlinį. Kas turi ausis, te klauso, kas turi akis, te žiūri, kaip sako, negaila niekam, bet svarbu, kad būtų suinteresuotas žmogus. Ušinskas ir apie filmavimą savo marionečių, ir apie lėlių teatro sklaidą, jau mąstė 36 metais. Ir jo intencijos atrodytų, kam jam to reikia. Buvo švietėjiškos. Bet irgi, matyt, labai gerai suprato, kad įkūręs vieną marionečių teatrą tam laikui naują kaip reiškinį visoj Lietuvoj, nes mes tautinės lėlių teatro tradicijos, galima sakyti, neturim. Jinai nesusiformavo. Ir ypač suaugusiųjų. Nei suaugusių, nei vaikų, tiesą sakant, mes neturim tokios tautinės tradicijos, mes turim kaukių tradiciją per užgavėnių karnavalus tokia išplėtota ir ryškė, bet lėlių teatro neturim. Ir vat atsirado staiga profesionalus teatras, nu, reikiagi palankumą visuomenėje laimėti ir natūralu, kad reikia, kad būtų ne tik būtent vienas teatras kaip vienetas, bet kad tas reiškinys įvairiais aspektais reikštųsi lengviau ir tam teatrui gyvuoti. Ir Ušinskas, vat, tik atidaręs teatrą 36 gegužės mėnesį, jau rūdienį pradėjo rūpintis, kad mokyklose būtų steigiami moksleivių lėlių teatrai. Žinoma, jie dar nežino, nepažįsta tos srities, bet užtat galbūt nufilmuoti reiktų keletą scenų su Ušinsko marionetėmis, kad tie filmai pasiektų mokyklą ir būtų kaip metodinė medžiaga ir didelė dalim atsirado iš to noro šviesti ir populiarinti lėlių teatro reiškinį šitas rankraštis, lėlių ir kaukių teatras, tada jis vadinosi lėlių ir maskių teatras. Tik tiek, kad
Taip ir liko neišleistas, va čia tiek metų pragulėjo archyvuose, jis dabar saugomas literatūros ir meno archyve valstybiniam. Nu, žodžiu, kol va, sulaukė Mušinsko šimtmečio ir 2005 metais buvo išleistas, bet jo įrodinėjimai, kai jisai kalbėdavo laikraščiam, žurnalistam apie lėlių teatrą, jis visur skleidė ir populiarino tą mintį, kad reikia platinti, šviesti, kad visi galėtų va, šitą tikrai labai gerą edukacinį ir ūkdantį, ir skonį ūkdantį, ir kitas žmogaus savybės, reiškia lėlių teatrą, perimtų mokyklos. Na, ačiū Dievui. Išsiplėtojo jau, mes turimgi net mokleiviškų ar saviveiklinių lėlių teatrų festivalį, Molinuko teatras jau dieve, greit turbūt 50-50 minės tas renginys. Nu, žodžiu, tęsiasi ta jo veiklo. Kągi, ačiū. Ačiū Rimui Driežiui, kuris mums turbūt čia kaip Stasio Ušinsko ambasadorius. Lėlių teatro ir lėlių teatro žinovas. Dar būtinai, greičiausiai, mes turim padėkoti, iš tikrųjų, turim padėkoti Lietuvos centriniam valstybės archyvui ir ten konkretiem žmonėm, kurie negalėjo prisijungti šiandien, bet štai Jolės Timburytės iš Lietuvos centrinio valstybės archyvo straipsnį jūs galite perskaityti mėnraščio tarp knygų lapkričio numeryje. Ji beje, Jolės Timburytė dar būtinai sakė, jeigu turėsit progą, paminėkit ir Valeriją Jucevičiūtę, kuri tuometinė Lietuvos centrinio valstybės archyvo direktoriaus pavaduotoja, tikrai nuoširdžiai dirbo, kad Stasio Ušinsko filmas ir brėžiniai atsidurtų Lietuvos nacionalinio dokumentinio paveldo sąraše. Tai visiems tiems žmonėms ir kitiems ačiū ir ačiū už laidą, ačiū, kad žiūrėjote.